Sveikas, Tobi! Sveiki, visi! Tobi, pasakyk Dominikui, kad įbertų kruopų į lesyklėlę. Tai, kad Dominikas kiekvieną dieną įberia maisto paukščiukams. Tada nesuprantu, kodėl vienas paukštis atskrido į lesyklėlę, pastrikinėjo ir vėl nuskrido. O koks paukštis? Aš nelabai skiriu paukščių. Bet buvo toks tamsus ir su didelėm akim. Na, jei paukštis turėjo dideles akis, tai turbūt buvo pelėda. Ne, ne pelėda. Pelėdas aš pažįstu. Jos taip nestrikinėja. Tai gal varna? Aha, varna, jo. Tik labai išsigandusi. Kodėl išsigandusi? Nes jos akis buvo labai didelės. Tai va aš ir pagalvojau. Atskrido, nerado maisto ir labai išsigando. Aš žinau, nes man tai buvo jo. O gal ten buvo šarka? Kokia šarka? Kodėl šarka? Kas per šarka? Šarka yra varninių šeimos paukštis. Tik jos pilvas ir krūtinė balti. O tu, kefyre, sakei, kad paukštis buvo tamsus. Na taip, tamsus. Ir su labai didelėm akim. Nesuprantu, kodėl paukščio akis buvo didelės ir ko jis taip išsigando? Aš galvoju, kad paukštelis pamatė kefyrą ir dėl to išsigando. Oi, ir ko ten manęs bijoti? Aš va čia sėdžiu toks gražus ir draugiškas, va. Tai gal ten buvo Karlsonas? Koks dar Karlsonas? O kas čia per paukštis? Aha, iš tikrųjų. O kas tas Karlsonas? Man atrodo, kad Rožė pajokavo. Karlsonas tai pasakos herojus iš Astridos Lindgren knygos Mažylis ir Karlsonas. Taip. Ir dar Karlsonas ant nugaros turėjo varikliuką su propeleriu ir galėjo skraidyti. Rožė, na tavo ir juokeliai. Kur tu matėjai paukštį su propeleriu ant nugaros? O beje, dar Karlsonas gyveno ant stogo, reiškia jis kaip paukštis. Na va, Rožė, matau, kad tu pati tikrai neskaitei knygos Mažylis ir Karlsonas. Aha, Rožė, pagavom tave. Pati knygos neskaitė, o sakai, kad Karlsonas yra paukštis. Tiesa, kefyrė. O tu pats ar skaitei šią knygą? Na tai kad aš vanuojoju. Brangus bičiuliai, turiu gerą pasiūlymą. Visiems kartu skaityti knygas, o paskui dalintis įspūdžiais. Oho, kaip turėtų būti įdomu. Aš irgi sutinku. Ir beje, aš esu pats geriausias skaitovų klausytojas, va. Na, man irgi patinka sniego mintis. Tada aš važiuoju pas Dominiką ir atvešiu kokią nors knygą. Žinai, Tobi, atveš knygą apie katinus. Tai kad aš nežinau tokios pasakos. Tau, kefyrė, tik vienas galvoja. Geriau atvešk pasaką apie vazas. Tai kad aš ir tokios pasakos dar nežinau. Mėlėjai. Aš siūlau pradėti skaityti knygą Mažylis ir Karlsonas, kuris gyvena ant stogo. Kad visiems būtų aišku, kas tas Karlsonas ir kodėl jis gyvena ant stogo. Gerai, važiuoju. Būtinai paieškosiu tas knygas.